Niekada gyvenime nesu čiupinėjęs tokio daikto. Nu gerai, antra pusė. Na ką, tada... Reiktų šiaip. Bliamba, nepataikim. Labas rytas. Antradienis. Ką jis atneš naujo? Nežinau. Jau atnešė. Pirsas apsišykęs, bliamba, smird visas. Visą pasatą pridūmėjęs. Varyk į laisvę paleisk. Tegul pirso dūmai žaliuoja visoj sodyboj. Nors lapai ir baigia nukrist. Šiandien tik supratau, kad pažiūrėjęs pro langą 8 valandą, kad tamsu, žiauriai tamsu laukia. Ir kiek pamenu, šiandien supratom su Vile, kad laikrodį savaitgalį suks. Nu, nesu tikras. Kažkurį paskutinį sekmadienį. Spalio. Ir vėl tokia ramybė, tokia tyla. Nu, smagu. Šito šūdino oro buvo pasipjauta makaronų. Makaronai ne šiaip sau, o mediniai. Iš pat pradžių galvojau aš ten metalinius dėt, bet suksiu medinius. Va šituos aš ten va prisukau vieną, bet reiks išsukt, nes jisai nu... Pirmas dalykas, ką norėčiau susitvarkyti, tai čia dailylenčių dar nėra lubose. Tai va, vieną jau pasidėjau ten. Pasidarome prieš. Tada pokytis. Tai yra po. Tai va, padariau aš klaidą, kad nenusipjau šito profilį iš karto. Nes dabar reiks man juostą palikt ant lubų. Sumaščiau čia biškį apsitvarkyti ir lindau į vieną kampą. Tai parodysiu paskutinį kartą turbūt, kodėl yra tarpas čia va, už sienos. Čia yra ta dalis, kur... Čia va, matosi, tuoj parodysiu vaizdas, šitos sienos iš kitos pusės. Tai va, čia einam. Ir bam! Nu, aprižlevat, ką? Va. Apačioj nėra tarpo. Vos telpa. O čia... Bam! Koks... Nu, ten padoriai. 10 somų, bet va čia koks 20 somų. Ir... Tiek molio suvilkt, man vienam pačiam fiziškai nenoriu aš to daryt. Ir visų pirma, suvilkus tiek molio, tai nebent tai būtų gegužis, per vasarą jisai išdžiūtų. Bet jeigu mes būtumėm rudenį pradėję vilkti klijuoti ant sienų tą molį, kiek mes norėtumėm išsilyginti, tai čia būtų kosmos. Čia būtų drėgmė turbūt 200%, tai kol mes išdžiovintumėm, ateitų pavasaris. Ir tai, kažin, ar būtumėm dar baigę, nes tavo vienas sluoksnį užtepėjai turi laukti, kol jisai pradžiu sukėtės antrą, trečią sluoksnį ir minimum kokius 4 sluoksnius, tai ten toks žaidimas. O va čia va tas kampelis va. Aš jį, nu maks porą minučių, nutepiau vieną kartą ir dabar reiks antrą kartą dar nutepti ir bus nu, uogytė. Ir kadangi mes norim vis tiek kažkiek, bent jau pagal gulščiuką, kad būtų, kad spintelės čia lygiai būtų, nu tai vien dėl to va tas sienas ir lyginomės. Nes pirminė idėja buvo iš vis drėpta molį belekai, nu kaip kuo vingiuočiau, kuo ale paprasčiau, bet čia ta idėja buvo tada, kai mes negalvojom net dėti čerpių ant stogo, negalvojom daryti šitų va čia plytelių, galvojom viską iš seno daryti, absoliučiai viską iš seno, rinkt medžiagas, likučius ir daryti, bet keičiasi laikai, keičiasi žmonės. Taip pat, kaip pirminė idėja buvo, kol netidaviau koklių, irgi, nu, džiugiuos, kad aš juos atidaviau, nes jie būtų taip pat taip su trukinėje, su puvė ir būtų grūzų pavirtę. Tai va, ir žadėjau netgi pečių pats mūrytis. Taigi dar pavasarį žadėjau kamino iš plytų mūryt, bet kaip džiugiuos, kad aš to nedariau. Kadangi įrankių neturiu, tai... Suksiuos iš to, ką turiu.
Tai šitas lapas jau čia turi kažkada vis tiek nusipjauti, tai jo laikas atėjo šiandien. Savo, kaip prašvita. Eina, šik čia, kai spruoga. Ką išsitašė? Tai da profilį sulankstė. Nu, baisu. Na, biški gimė idėja. Tai kad čia reik biški išgriauti. Ir galvojau daryti čia taip lygiai, bet ta palangė labai gaunas tokia plati, 60 somų. Tai aš įgilinsiu čia ir lygiai ties langu padarysiu kriauklę. Nu, praustuvą, kaip jisai. Nu, kriauklę vis tiek. Nu, tokią šūdų krūvą čia prisiveikiau, tai tokį kalną molę. Ir turiu skylę. Tik dabar vystų idėją, kaip čia visus galus suvesti. Nemėgstu šitos fantazijos. Ai, vėl valgai? Valgau. Bet visais išiepus. Dukra užmiega, bet savo kamerą palikau. Kai vaikas miega, reikia vertinti kiekvieną sekundę, kiekvieną akimirką, kad galim pabūt dviesiai ir ramiai. Realiai čia galiu dirbti. Arba dviesiai pasidarbuoti. Suvilė biškį apie komentarus papezėjom dabar. Ir saka, iš karto apsireiškė tie, kur specialiai plevelė tą membraną dėjau. Ir Vilė saka, tik šalia. Žinau kažkaip labai rimtai. Šalia buvau, saka. Ir aš specialiai tik parašys komentarą tikrai kažkas. Taip ir buvo. Net trys. Melisos staliuką šiaušiam. Vilė, pameni, kai buvom Kelmėj? Vasarą dovanų važiuodami į Norvegiją, gavom dovanų ir dabar sumastėm. Ir palikomės, nu ten, kitam pastate. Mediniam name. Ir patsukai pragraužė mūsų kvapuką. Bet liko. Bent tiek. Tai va, ir labai ačiū tiem žmonėm. Ir net kaip taip įmanoma? Net aliuminį pragraužė. Ir kelias lika iš tų, nes irgi gavom. Ir šitą vašką suėdė visiškai. Bet vat kelias lika da. Tai kelias lika. Tai vat Facebook'e turi jie savo šitą vaško tirpukai kvepiantį natą. Tai va. Tai o mes vis laukiam ypatingas progas pasinaudoti. Nu dabar va, yra ypatinga proga. Pažiūrėsim. Molinuką pakvipinsim. Čia susiradau ananasinį. Tai man čia žiurkenasinis. Bet šiaip skaniai kvepi. Aha. Duok, užkursiu. Neužpalauk. Aš pati. Nu bent to nesugraužė molinė. Na taip, bent jau to molinė nesugraužė. Nors ir patsukai apgraužė, bet jau tirpsta ir jaučiasi kvapukas. Prabūdo mūsų pana. Ką tu čia? Lietus tik neliai. Gerai, pasiemam savo Hyundai i10. Ką reiškia ruduo? Net šuo į lauką nenori. Na tai prieš ir po. Buvo atvažiavęs svečių, nesusitvarkęs nieką. Apsileidęs. O, tai, būtent apsileidęs, apsivertęs. Tai nuduojos laiheko. Pasiėmė šaibą, čia prisistumė ir tipo, turi kažkas paeitą, ne? Nu, pažiūrimo, paeisą, ne? Vėliau, va, naudokis tu tuo laiheko, va. Žiūrim, pasišimėjau. Nu, beveik paėjo, ne? O kodė ten tarp toks lieka? Koks? Didelis, prašai. Tai reikia dar sėkiai jaučiu pjauti tą laiheką.
Nepaėjo mano laiheks. Reik mažesnė tarpa. Kažką reik daryti. Mąstyti, ne? Kita? Jausi kaip visada. Iš akies, gerai? Nu, su pjūklu, bet su viena akia. Na, o dabar pripjoviu iš akies. Kaip tikslumas? Ne kažką, ne? Na ką, šiokia tokia pradžia yra. Tikiuos šiandien bent šitą sieną pabaigti. O tikslas buvo tai visą šitą 360 padaryt, bet... niekaip. Kas čia tokia per gražuolė atėja? Kokia rudeniška. Bet tai taip faina plokštė. Ir tai jeigu į darželį. Na. Tai reikia rudenėlio šventį kažką nuvežti. Aha, rudenėlio šventė. Aš nežinau, kaip kas nors gausit, nes nėra aš neišmastau. Kai prisieinu prie balkio, tai taip greitai nejuda, tai galėčiau, bet tie tarpai tai normaliai taip juda. Na ir per šitą šiukšlyną, tada, neriame lauką ir aš jaučiu, kad Valentino varžtai pasiteisins čia. Nu, dar pažiūrėsim. Niekada gyvenime nesučiupinėjęs tokio daikto, tai pabandysiu. Nepirkau jo, nes jisai nevertas mano terasos, tai pasiskolinau, išsinuomojau, kaip čia pavadinti. Ir pirmą kartą aš čiupinėjau tokią ilgę galvutę. Nu, turbūt čia tiem, kurie tik terasom naudojas, tai ir tiksliau, kas montuoja terasas, tokius daiktus ir naudoja. Na, šiek tiek kokia galva. Ir ką toliau? Turbūt įdedė čia į skylę. Ir čia tas pats kaip gyvulį kokį skiepį turbūt. Ups. Na, bandom. O kiek sukt reikia? Iš kur žinot, kiek sukt? Nu gerai, antrą pusę. Nu gerai, išbandom antrą tada. Antras. Ir pasirodo... na, šiek tiek reikėjo laikyti. Ir tipo nesimato varžtų, nu iš tikrųjų nesimato. Ir mano laikinas prisukimas laikosi. Nu viskas, mokėsiu naudoti. Čia reik pasiruošti, kad gėdos neprisidaryt sekantiem kartam. Bet jeigu jau nori išardyt, tai nelabai jau. Nusidroš šitą šiknaskylę. Nu jo. Na bet, bus prabangiai. Nesimatys varžtų. Kaip kaimui sakiau, tai čia bus eina savo čia. Tokia prabanga. Žinau, kad medienos negalima va širdučių tų naudoti tokių, kurios po to atpleišėja. Va taip va. Bet čia yra B klasės lentos ir net nesistengsiu ir nerušiuosiu, nes turiu lygiai tiek, kiek turiu. Ir nekreipsiu dėmesio, ar čia širdutė yra viduryje, ar nėra jos. Čia yra kaimo terasa. Ir prie kiekvienos skylutės ar šiknutės nesikabinėsiu. Pupulė stebi kažką. Dažai varžtam nuėjo. Ir... ką aš žinau, nu vis tik jie vienkartiniai. Įsukai juos ir palikai. Čia dabar aš tik tais išsukau ir pasiėmiau, nes nu laikinai pasibandžiau. Kirba mintis, o jeigu aš būčiau nepirkęs aparato, kaip atrodytų šitas skylė, jeigu tiesiai būčiau daręs. Opa. Ką žinau? Nu, atsistokim. Plemba. Na, mano akiai būtų nusispjaut, nes su to mažutėm galvutėm, tai iš vis čia ta skilutė
tik prie pat, dabar čia 10 comų yra nuo lentos kamera, tai, nu taip, bet atsistojus net ne, nežinau. Bet kadangi turiu šitą daiktą, tai aš naudosiu. Ir iš šonus suksiu. Ir šito daikto amo kažkokio va, amo būtent, ne reklama, nes kaip ir sakiau, aš net nebūčiau jo naudojęsis, jeigu būtų manęs nepasiūlę. Ta prasme, man pasiūlė, sako, nori, kad gražiu terasą gautus. Nu gerai, ir sutikau, o taip, tai jūs mane žinot, kad aš tokių dalykų nenaudočiau. Tai sumastėm vakarieniai kiaušinį išsivirti. Nu, jau verda jie. Ir čia toks miniatiūrinis puodelis kaip tik ant šitos krosnies. Ar sulauksiu vėlę plojimo? Thank you so much! Va, plostau. Turbūt ploj. Jojo, plojimai. Na, sakau, ar sulauksiu. Sulaukiu. Tada! Tada! Ar gražu, Melisa? Jo. Jo? Jo. Man irgi patinka. Verta toliau daryti. Kur bėgi? Ką čia veikia? Melisa, aš pjausiu. Galiu pjauti? Gerai? Netyčia tavo kėdutę supjaušiu. Kur? Eik, tu durniau, nu. Tai jas turėjome atrestauruot. Atrestauruos. Nusirksiu špaklius brangaus. Iš kokios influencerės, kur ant veido tepa. Tipo, viską pataisa tu špaklius. Būtent. Žiūrėk, kaip tobulai pripjau. Taip tobulai pripjau, kad reikia jau pjau. O tu, Robertai, labai gerai maikės mokinėšiu, tu va, čia. Geriausia maikės. Tokias? Čia, žinai ką, gali, žinai kodėl gali suprasti išvirkščiai, visų pirma, nenori reklamos daryti. Ir visų antra, jau gali suprasti, kad aštuntą rytą jau tamsu. Taip, aš visus nėra. Taip, aš leidžiu jų miegot. Taupai. Aš jų miegot. Tu leidai miegot nuo 6 ryto kojas kutenai. Kas čia, nu tai ką, elektra dinga, e? Dinga. Na, žiūrėk. Išjung. Na, išjung. Opa, žiūrėk, kai lazeriuk švieči, vėlė. Haina, savo. Vėlė. Čia tą lazerį galim naudot irgi atsišimėjimoje. Nes, pažiūrėk, žiūrėk. Bam. Gersa, ne? Mhm. Tai, kam manas reikalingas? Va, žiūrėk, kampo pasižymėjai. Nebepjausiu, kad tu. Melisa, jau. Toks nuoširdus apkabinimas, tai iš nieko kito taip nesulauksiu. Taip. Opa. Apkabink mamą. Na ką, tada. Visiškai dvigubai mažiau nei planavau. Bet pradžia yra. Vilė sako, šitą vaidiklį aš rytoj turiu į darželį nunešti. Nu, tikrai negražuolė. Kaip. Čia gražus ožiukas. Kaip skulptūra, tai gražu, bet ta prasme, nu. Jeigu būtų moteris, tai aš jos nemylėčiau. Nu, tas blakstienas tai gražiai padažytas. Oi, kokios blakstienos prailgintos tokios. O planas yra va tokią palangę padaryt. Ir prisidėsim savo trofėjų. Ten bus 10 000 YouTube apdovanojamas, daugiau 50, po to 100 000 ir ten bus 1 000 000. 10 000 kas nors duot? Ne. Turi 50? Ne, patys atsispausdinsim. Tai yra pirmasis 100 000 sidabrinis apdovanojimas. Robertai. Ką?
Tu nieko nepamiršai? A, pavalgyt? Ką dar? Ką žinau, nieko. Kokia elektra bus vonioj? Nu, tu lemputės. O rozečių, jungtukų? Rozetės, kažko? Rozetės, tai ten bus. O ką dar? Laits yra skilė padaryta. Elektra viskas tvarkai? Nu, rozetė bus. O ko trūksta? Nu, dar šviesą reikia pravesti viskas. Ir viskas tikrai? Nu, aš manau, kad jo. Nu, tada gerai. O kas yra? Nežinau. Tu kažką žinai, ko aš nežinau? Nieko. Kaip įjungsim šviesą vonioj? Taip. Nu gerai. Bleba, jeigu ne tu, to daryti nereiktų turbūt, ne? Robertai, ką tu darai? Ką? Rimtai? Nu, tai, pati sakyt, nu tai šviesas nepravedžiau. Čia jums tūks turbūt. Pala, ar viduj tu? Ne. Ponioj, būni išvaris? Nu taip. O bleba, kai šilta čia. Veik mūsų senelė, žiūrėk. Gersa, ne? Tai dabar turiu ardytą, ne? Nu ardyk, tvarkyk savo broką. Ot, gerai, kad dar nespėjom užpakliot varžtų. O tai būtų, ne? Nu. Būtų bajeris ir šposas. Bet kažkas jų labai daug čia privarė tų varžtų. Ką, ką ten rasim atidarė? Na, bandom. Aš tikiuos, kad laida pavyks pro. Kažkas griuvo. Turbūt atgal dėk. Rimtai? Nežinau. Na, senelė turbūt šildančiai griuva. Kažkas laiką, je. Tai žinai, kas laiką? Aš ten putom buvau priklyjavęs. Kito laidą buvau pravesti. Putplastis grūn. A. Nežinau, kaip pravesti. Bet senelė tai nerealiai šil. Reiktų šip. Tada! O čia neužpyliai? Tai ten specialiai neužpyliau. Kodėl? Kad jeigu reiktų sujungimus paveršti, netyčia kada nors. Čia kai skrūdžių namus pušneš. A. Na tai. Ir tau įdomu, Melisa. Melisa, ką tu čia matai? Aš matau, kad šudinai sutankintas gruntas, bet... Sukėtėja. Aš galvau, kad nesukėtės. Bet tai grinai čia skrūstėlės apsigyvenusis, ne? No. Tai reikia išsigraužti laidukų į skylę. O taip va? Ne. Pala, man reikia tik 90 aukštų, tai čia va išsigraužti. Ir pro viršų vesi, kaip čia? O, ir iki ten, kur reikia. Melisai, galim leisti, ne? Šiaip, kaip toks nekokybiškas betonas. Jisai vis tiek laikos. Ir dar kas yra 28 parų, neleidau iš to vietą šiam. Ir iš karto užkaitinu šį. Bet mes su Melisa tai nugriausime, ne? Jisai dimantinį diską pasiemė, tai... Šiauru žiūrėt, Melisa. Tai čia kaip tik razetė pataikiau vamzdelinėje. O jei gerai ta razetė, kai šildoma bus. Tai razetė, tai šiluma tikrai nepasiems. Svarbiausia, kad nebūtų drėgmės. Šiluma tai. Visi mėg šiluma. Net ir razetės. Ir jungtukai. Čia jungtuks šiaip ne razetė. Pusk. Mile, aš vis dar negaliu sudžiaugti. Sevelė. Aš jaučiu, kad reiks mūsų būsimoj vonioj, naujoj, visą sieną išvingiuoti. Vamsdeliais. Kad būtų dar šilčiau. Nu, kad visą šildomą senelę turėtumėm vonioj. Ir kabliukai bus klyjuojami tada. Nu, ne. Kaip prankštos čia sudėsim? Ar iš karto džiovyklę? Ai, blambaras, rimtai, negalėsim. Reiks vietą pasižymėti, kur grėžti galėsim. Skilutė iškart pasilikti su tuo. Jo, tai čia sieda ir vanduo. O taip nesinorėtų. Nu tai viskas, pasidariau čia tą vietą, tai galiu užsukti jau vėl. Kaip nebūta? Nu,
problema išspręsta per porą minučių. Aš galvoju, dabar profilį grįžiu, ar nepataikys į vamzdį. O kur dabar azeteras? Tai yra jungtuka. Blemo, nepasižymėjau. Na, atsargiai, jau ką. Pjausiu. Arba atsisuksiu vėl. Gerai, kad mes turim šitą. Tai tuoj surizikuosim. Ir... skylę ištarkuosim. Na, sakykim, čia. Nėra vamzdžio. Ar greit varyt, ar lietai? Lietai. Nuskausminti, ne? Negirdi vanduo, nečiurlen? Tai jau turėtų su... ne? Lemba, nepataikiau. Bet beveik. Čia turėjo būti. Nu tai suk. A, suk. Nu čia per arti bus, ne? Nebus. Nebus per arti. Nebus. Tai ką duris čia slankiosis? Ant kurios pusės? Ten, viena pusė. Na, viena pusė. Nesibėdavau čia per daug. Tai iš tikrųjų, tai reikia labai džiaugtis, kad bent jau su peiliuku nereik pjauti. Da, giliau lenda. Padaužiu ir giliau lenda. Ką tu lenda darai? Viskas, turim jungtuką. Rytoj bus pravest kabelis, bus pabaiga. Mua. Ir saulė šviesa ugelis. Pusę valandos, kokie aš čia tūsim. Kol moterėlis čia supas, aš sakau lempai pravesiu laidą. Viena skylelė jau lempelė yra. Kad netamsu vonioj būtų, aš pravesiu apšvietimą čia. Tėtė. Ko nori? Tėtė. Ko? Muzika. Muzikos nori? Mhm. Mhm. Sėdime šia palėpiai. Ir visą šitą mano darbą. Čia va, visas tas išilginės lentas rytoj reiks griauti. O griauti vien dėl to čia tas ištisinės lentas reiks, nes noriu daryti žemyn, va taip va. Kad čia va, kai stačiai lentas, kaip ten padariau, visas ratu apeitų ir būtų čia, čia, čia ir viršų susijungtų taip pat su išilginėm lentom. Vilė, iš kur tą gaidišką dainą ištraukiai? Kas jos nežino, kiek ten žino? Ai, tik 1,8 milijardą. Bet tikrai gaidiška daina, je. Tai viskas, ačiū, kad paspaudžiu šitą. Ir viniuojamės maišelį. Nu, šiandien bent jau nedaug įrankių, tai tik tais. Suktuks ir... Wow, ir siaura pjūklis. Iki. Ate? Ate. Nu, ate. Ate. Ką? Paš irgi rodo ate?